Aiden Scouting Network, Global Scouting and Football Highlights Specialist. Juan Gerardo Ramírez Alonso. Slavas Kišas smūgiavo į Rodrigo jos sveikitą pagal... Čia pavojingai! Slavas Kišas, jos sąskaitoje 7 įvarčiai, vėliau sako po 5 mušę Džoavo Figurelą ir pasirinktas Rikecas. Dabar 5 mušę ir Rikecas Puma. Alonso. Na ir prispaustas Panevėžys prie savo vartų. Alonso į baudos aikštelę. Čia stabdosi kamuolį Baušare. Įžaidžiamas kampinis. Alonso. Tolimojo virpsto link. Ir dar vienas kampinis. Jis iškėlęs rankas. Labai ilgai laukia kamuolio. Jo taip ir nesulaukia. Panavičius randa Alonso. Šis štai taip keičia atakos kryptį. Randa Mačarašvili. Aštą ten Antonio Belo pavėja kamulį. Belo Alonso. Meksikietis rūtiniaujantis stumbro gretose. Čia kardumas. Čia apsigina. Sutuva. Suprota, kad tęsiasi Alonso. Kelia kamulį į baudos aikštelę. Čia smūgis galva ir palydė kamulį rankomis į vanas kardumą. Tai jo, Lukasas į lėlą. Mikoliūnas. Puikus reidas, perdavimas. Ir labai, labai arti įvarčio po Vilniaus Žalgiris. Žaisti reikia toliau, jokių pražangų nebuvo. Stumbras surengė gan pavojingą ataką, kurioje pagrindinį vaidmenį atliko Čiopų Belo. Aišku, turėjo dvi geras progas ir Vilniaus Žalgiris. Juan Gerardo Ramírez Alonso. Materialiais profesionaliais. Nepataiko į kamuolį Nažro. Belo ir numeris 55 Nasro Bušarė. Alonso. Bent jau kamuolį gaudo nelabai užtikrintai. Toks. Man atrodo, kad dalykai labai nedažnai nutinka, kad viena komanda per 8 tiesimuštų įvartį, na, netgi greičiau praktiškai ten per 8 minutę, o pirmas įvartis buvo žaidėjų mažiau. Yra be galus. Alonso. Aiden Scouting Network, Global Scouting and Football Highlights Specialist. Gabi. Polanga. Ir matysime, kaip tie plotai atsivers stumbro žaidėjams. Laiko su pridėtų. Rungtynių arbitro laiku, na taip jau pažiūrėjus turbūt apie 10 minučių. Vis tiek kokias 2-3 minutės rūtinis tą ir galime matyti. Čia Alonso susitvarko su varžovais ir toliau lieka su kamuoliu Alonso, vėliau pražanga ir Donatas Kazlauskas. Alonso. Alonso demonstruoja puikią techniką, Dolžnikovas dabar primerštas įvytis. Alonso. Trečiai Rolando Baravyką ir 70 Timūra Puchova. Čia spės prie kamulio Gerardo Alonso. Juan Gerardo Ramírez Alonso. Materialiais profesionaliais. Po programėlė. Pono Žalgiris ir toliau atakuoja. Figuredo. Atimtas kamuolį. Vilela. Daug dvikovų aikštėje. To reikėjo turbūt laukti.
Gerardo Ramírez Alonso. Materiales profesionales. Aiden Scouting Network.